Sveiki visi, čia Nes Gaming ir Auris, ir mes toliau tęsiam tą Sunburn ir jis bandys mane pasivyt. Aš žvaigždė, pažiūrėk, aš mirksiu. Na gerai, aš irgi toksai buvau. A, hardą parinkai? Jo. Gerai. Tai gerai. Aš ant hardo taigi laimi visą. Nu jo. Na tai va, to. Nes Auris visus būdavo taip, kad vaikščiodavo ant raudono, o dabar vaikščiosi tik ant geltono, oranžinio ir balto. Vole. Dar galima eiti. Lengva. Čia dar galima eiti dabar. Tai čia aš tai bėgu tiesiog. Esu nebėgi mane. Kur jau bėgi? Blazas, kur Blazas, kur Blazas, kur mano močia? Imk tu, aš nenoriu. Pagavai? Teleportą randomą. Ir kas už to? O kaip teleportą pasinaudoti? Spausti? Tai viskas, tai tipo atsiteleportavo. Jau. Tai nieko nenaudoti, kad nieko nenaudoti, teleportavo manis. Keista, čia įdomiai. Eik, aš iškritu, kažkaip keistai. Nu, kažkaip keistai, jau aš pasivis tave. Kažkaip keistai, kad nepasivis manęs. Blazas, nukrito mano blazas. Ahaha. Ha. Paimsiu šitą. Oh, nice. Ne, kažką tavo matau. Nice. Man tai čia dar pažiūrėk, kad liko platformas man tokia daug. O, blazas. Turi pasimti. Paėmiau. Go, fast potioną. Aš irgi gau fast potioną. Jei, su fast potioną. Ai, nusakai greit varus fast, bet neilgam gauni. Kiek laiko? Aš nenoriu žiūrėt. 17 sekundžių, kiek žinau, gauni. Jo, labai baigėsi. Eik, tu gerai lėkiu aš. Man tai jau nebedaug visur raudono. Eina savo, nebežinau ką daryti. Krisk. Aš vėl... Supranti, Auris čia kartu, anksčiau Auris tiesiog paprikolų žaisdavo su tavim. Tiesiog jokingai tiesiog le. O dabar Auris susikaupė ir dabar neleis pralaimėti savo. Dar vis pirmam sėdi? Jo. Draskaus kaip su... Nukritau į antrą. Ir eina! Čia tai geras, visus tris iš karto iškrito. Už ką ten žiauriai? Taip, buvai susikaupęs. Jo, buvau pirma, žaibas trenkia karoj. Jis trenkia kas vieną minutę, žiūrėkit tą time elapsę. Matau. Ir kai bus šiam 120 tą trenkia, žaibokšnis. Žaibokšnis. Krumokšnis. Tu, čiuku. Ką čia darai? Vandau tave išmės. Kur power, mano! Ne, tu man nekrysi. Karočia, abu nukrytama. Kam aš bėgu prie tą power up'o? A kam tu bėgai? Irgi norėjai paimti? Ne, aš šiaip. Tai išnau, kad tu paimsi, gal nepataikysi paskui. Kuris? Ai, jis viršai kažkur. Kažkur tu prasidėgint. Nesimato. Va, čia. Pim. Eik tu sa. Aš čia virš... Buvau į viršų škridęs. Buvau užškridęs... Buvau užskridęs į trečią, bet paskui nukritau. O labas. Dabar finalinis žmogus, kad yra skris žemėn. Finalinis epizodas. Aš nebijau, aš tiesiog turiu dar daug galimybę, jeigu prakeišiu. Dabar reikia laukti. Aš mažai. O, blazas. Gerai, tu paim. Dėl to, kad aš žinau, kad jei paims. Aš nenoriu. Dabar jis dings, ne. Man kaip dėl, tas būgina sprintas ir nustoji bėgti. Nežinau. Ten kiti sako kažkokį better sprintą galima persiūti, bet aš jį naudoju, nežinau. Ai, su citarilai gali. Laikyti pasigos. Aš tiesiog du kartus paspaudžiu. Aš ir pasigos. Man pasirodo, kad tu iškritai. Ne, ar jis bėgti. Ir tu žmogau. What the fuck? Kuris pirmas tu... Ei, laimėjai, aš pirmiau nukritau. Dviem laimė kol kas, o taip. Na gerai. Mes bandam hard modą vėl žaidžiam. Tada mes aš visi hard bonds. Tada būtų iškrinta man galo. Gerai, iš pradžių galim blazą. Pradžioj blazas nieko nepadaro blogo. Kaip jis padaro?
Kartais padaro. Aš tai dažniausiai žaidžiu dabar su 5 kažkaip įdomiau. Jo, gali matyti keštą už nugaros. Jo, aš taip ir žaidžiu. Matau tada. A, kai lieka finalinis, jau reikia įsijungti normaliai. Nes aš tave kvadratukus vadarau toks. Bam, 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 bam. What the fuck, man kelias sekundės nežymėjo iš vis. What the fuck, bad power, rook silent. Palauk. Kodėl aš nukritau žemę, negu nereikia damage'o? Tai ta prasme, tu gavai bad power up ir tiesiog grybas tau atsitiko. Nesąžininga. Mano klaviatūra biški susibugino, ne! Kodėl? Klaviatūra. Nes galų aš spaudžiu F5 ir man jį nukriso biški. Aš tai F5 dabar kokio žaidžiu. Aš tai nu... Vau, wow, man trenkė tiesiog. O, blėžas. Gerai, tu jim, nes aš nenoriu numirt. Karo čia, aš taip ir galvau. Nepasisekė. Niekas, aš vis tiek išgyvensiu darbas. Bliausiu F5 visi tie ugnis savo... Aš išgyvensiu, jeigu dar žaibas, tai jeigu tu spėsim nusileidžiam į, kol žaibas trenks. Bet tai nebus, aš aurs vėl pralaimėsiu, staikim su tokio. Susitaikim visi su tai. Kad auris pralaimėsiu, vieną kartą. Dėl tas F5 taip toliau nutolina? Tuos balsas. Ne, nepataikiau, vore, norėjau blazą nukalt. Power ups, ūvnė. Blė, nepataikiau su F5. Pagalau, teleportation random ir karočiu, te pačiai neapsimoka, jim teleportuoja nieko visai. Teleportations neveikia. Žinai, kad teleportations neveikia, kažkur vėl blazą girdžiu. Štai, pastrenkiu nieko net. Tu šiek, mumchana. Ne. Ne, aš vos išlikau. Ne. Auris vėl laimėjo. Auris vienas tai vis dėlto. Nu gerai, dabar neleis tau laimėti. Didžiai senė, įsilyginsim. Neįsilyginsim. Įsilyginsim. Dabar aš be jokių F5 žais. Aš su F5 žaidžiu pradžioj visus. Ne, F5 levai. Nes nematai, kas prieki gerai. O nematai, kas už nugaros tau. Prieki matos, kas yra. Siek, man taip geriau. Eik nuo manęs, pedofilė tu. Aš noriu tai numest. Man reikia atskeršyt šitos pralaimėtus raundus. Kur power upas. Teleportation vėl niekur. Tik čia. Tik tu man nenumesi niekai. Mes vis tiek kažkai. Mes iš namų, ne? Jo. O tu kur mes džiūtę nukartavo? Tai jo, matai kaip aš mėtau. Aš net nevien dešimtų duomų šokų. Kur buvo rūpas, kur buvo rūpas. Už manęs turbūt, ne? Jo. Paėm. GG senio, eina savo, aš nukritau. Nu va. Žaibas trenkė, nukritau iš to žvengo. Iš to žvengo. Ir dar vis gavom čia bėgiuot, žinau. Aš susitai kažkokinėjai. Bra, dabar tik atru... Kas čia aš gavau per grįpą? Man ant įvrusinė išlindo, ką daryt? Jei... Aš gavau mech pavera pa kažkokį, tai ir man skryno kažkokį tai grįpą parašė. Man tai niekam... ką daryt, man ant įvrusinė išlindo, negali išjungti. Tai pasi... Tu prasme... Ką man dabar daryt, aš prakišu prie tavęs, tu nesu ant tai užsienė, man išsilinu, kad aš šudu, kai man spūkė. Tai pati buvo, pati būtų sulindus atgal. Nesulinda man, gėm. Ir buvo visas būginas. Viskas vėl dviem taškais, nu nesąmonė, neprisivys. Ištrinkamas į virusinį. Tegul virusai lenda. Tik čia iškart, tik čia. Pats iškristi toj. Kas? Tu. Karočiai, pešo malom. Šūdą malom. Su maltuvė. Power upas. Karočiai. Iškrito. Gerai, kris paskui jį. Tiek. Pravers. Jeigu krisi.
matys, bus gerai. Bam! Lamba. Ką čia norėjai? Jau mes. Čia daužytis negalima? Oh, power up spawned. Ir aš jį paimti ir aš... Unburning clay buvau gavę sekundėjai. Ir viskas susi. Auris tik lambo nukito. Bet Auris tikrai nepralenks tavęs, tikrai aš sakau. Auris... Taigi Auris buvo mane beveik jau pralenkęs. Ant raudonų irgi galima užlipti. Ant jau rusinė visą sugadina. Ant jau rusinė. Power upas. Karo... Ant ui, jūs savo explosion. Karoč, išgėmė, patėmė. Išgėmė. Man irgi tai buvo buvę patikė. Išgėmė, patį viršą, numėdė į pačią apačią. Čia patrolino tave biškį, nes man irgi tai buvo tiesiog, blėt, jau iškėliau viską, GG for you, bet ne. Paskutiniam, krisk žemė. Kaip aš galėjau? Neee, what? Ne. Ačiū tau, žmogau, už tokį gerą širdį. Geba, viskas bus GG mum. Wow, man trenkia šaipas, kaip tik tuo momentu dinga, man buvo kažkut išgyveno. Būčiau viskas nukritęs kažkur. Eik, tu momentu žiūrėjai. Mes bus ant 200 sekundžių visur rauduom pas, ne? Taip, mes tada mirsim aš ką. Jau mirstu aš. Eik, mes tau ir vėl krem. Kaip tu galėjai? Tragiškas. Paskutinis kart žaidžia mane. Nu, dar vieną lošim gal. Kaip man tai prisivyti, man reikia du kartus laimėti, norim pas... kad vienas liktų. Ne, tai vaikščiot reikia. Tik kiek manim. Vaikščiojimą suknisą visą geimą. Pats vaikščiojus sakė suknisą visą geimą. Tu negali man to oranžinį užlipti. To oranžinį negam, ant rūdų negam lipti. A, nu pabandyk pavaikščiot ant oranžinių. Vaikščiot ant oranžinių, va. Nebėko vaikščiok. Ai, nu jo. Paims aš jį. Proksi. Ko čia paiminė kaip? Gal tai... Gal tai jau nepaim... Laksto aplinkui visas, galvoju. Nepaimu kažkokiais. Mes padarys visą skylę tenais. Tokia didelė skylė. Pavera pas... Aš jį... Ne, nu tu atgal su mastai grįžt. Ir ką gavai? Nausi. Eik tu savo. Nausi. Kiek sekundžių jums duoda? Nausi? Ar pykinimą? Ta pykinimą nausi. Skamba kaip nematau nausi kažkas. Nu, ai, visokio pjūdą galvo, aš negaliu dėk kaip tiek, kad nematau. O, sustoja. Kažkur apie 17 sekundžių duoda, viskas pyda, paužins. Aš nukritau. Tai gerai, jauguos už tave. Aš nematomas, žmogau, aš nematomas. Oh yeah. Matau tave, aš tai matau. Kaip tu galime matyti? Tu toksai keuri per matymas, kaip būna, ten pasikės main kleksuose. Aš nematomas, vis tiek, man nesvarbu. Svarbiausia efektas, aš nematomas. Gerai, čia tragiškas. Vėl aš matomas. Krisk žemėn, utela. Nukritau. Ką gavai? Nes... Pats sustoji, kiek ką gavau iš to? Sustabdė ar kaip teleportas? Gavau nematomumą vėl. Ir tuoj viskas sprogs, pasiruošk. Bam. Fui. Aš tuo momentu pašauku, pradėjau bėgti. Va. Kas tau buvo? Kai tu numirei? Neklaus. Karočia, bėgu, susismūkinas trintas, krito ir grindai, tu toks prabėgai ir man palikai tuo, bet tenai sirties į žemę. Nu gerai. O, aš tai patikėk, po filmavimo užmuštavę. Tai gerai, tada stablau aš filmavimą.